Sveiki visi, dar vienas mūsų epizodas. Šį kartą turime svečią šalia Ryčio Vyšniausko. Matote, Mantą Kalnietį, Lietuvos krepšinio vyrų rinktinės žaidėją. Ir pabandysime patardyti įvairiausiais klausimais. Sveikas Mantai, sveikas Rytį. Sveiki visi. Sveiki. Ir aišku, pirmas klausimas yra labai originalus šiais laikais, kadangi visi karantinuojamės. Kaip atrodo tavo gyvenimas, kai nebeliko krepšinio, ką veiki, kur būni? Tai ir atsakymas, turbūt nieko nebus originalesnio. Būnu daugiausiai namie, kažkiek ten negaliu vadinti sporto, ten jokingas tas dalykas. Ir daugiau laiko praleidžiu su vaikais, o dabar iš tikrųjų šiandien buvo žmonos pusdienis, kurį gauna per savaitę laisvą, tai su vaikais užsidaręs, jie gavo Simpsonų seriją pažiūrėti, kad būtų rami galva, tai nežinau, kiek laiko išlaikysim be muštynių namus, arba mažiausia dar gali būti, žinot, kai būna iš toleto tėti, jau padariau, tai reikės irgi bėgti. Kažkur man matyta situacija, Ryčiui dar neteko su to susidurti, pas mane irgi trys, ir tėti ateik, jo. Tai dėl to iš mašinos ir filmuoji. Taip, pradėjom balkone, bet balkone irgi nėra ramybės. Jie daužo per tą langą ir bando ateit pas tave ir pažiūrėti, su kuo tu čia kalbi. Ir kaiminė krenta balkone antram aukšte ir tenka bėgt padėti. Žodžiu, mašinoje yra saugesnė situacija šiek tiek. Jo, man kol kas tik šuns užtenka. Dar nepribrendau jūsų iššūkiam. Man tai, žiūrėk, tada klausimas apie pačią viso šito reikalo pradžią, nes sekant įvykius, rusai šiek tiek vėliau reagavo nei didžioji dalis Europos, ypač kalbant apie sportą, su futbolu jie apskritai ganėtinai ilgai dar tempė. Kaip viskas rutuliojosi Krasnodare, kada jau atėjo tas momentas, kai supratot, kad nebebus vieningos lygos, kad jau reikės skirstytis? Situacija mūsų klubo būtent truputį išskirtinė negu visos Rusijos gan, dėl to, kad mes žaidėm rungtynės Estijoje VTB ir kaip tik gavom kelias dienas atostogų, nes ilgas laiko tarpas iki sekančių rungtynių buvo ir mes su Kuzė grįžom namo, jis liko Vilniuje, aš Kaune ir berods jau kitą dieną paaiškėjo, kad vienas iš trenerio asistentų Kalevo komandai gavo teigiamą tą testą. Ir po šito žinios, kadangi tu turėjai tą daugiau mažiau tiesioginį kontaktą, tai tu turėjai karantinuotis to vietoj, kur esi. Ir taip gavosi, kad mūsų komanda grįžo atgal į Krasnodarą, o mes likom Lietuvoje ir pirminis tas dalykas turėjo būti, kad 14 dienų mes karantinuojame. Bet patys atsimenant, kaip situacija žaibiškai keitėsi, tai ten kiekvieną dieną buvo vis kitokių naujienų ir jau ten praktiškai po savaitės buvo aišku, kad net nelabai bus variantų jau nuvykti į Krasnodarą ir greit ir buvo nutrauktos tos VTB lygą, taip kad ten to viso šurmulio Rusijoje mes nepajutom. Šiuo atveju taip gal keistai nuskambės, bet jums gal net yra lengviau, kad jūs nepatekote Europos tauriai į tolimesnius etapus, nes kiti klubai dabar taip dar vis kabo ir laukia, kaip čia bus, nes Eurolyga ten svarsto visokius to paštuonių variantus ir panašiai jūsų atveju, kadangi Europos taurė netikėtai anksti pasibaigė, tai kaip ir turbūt aiškiau yra tiesiog, ar ne? Jo, lygiai tą patį mes esam kalbėję, kad šitas grybo pripėjimas Europos tauriai mums davė dabar tą aiškumą, nes mes, kadangi VTB atšauktas, Eurocupo mums nebėra, tai bent jau mes žinom, kokia situacija ir koks kokie mūsų planai, kaip juos susistatyti, o nei, galbūt kitaip, kaip yra Eurolygos ir Eurocupo tiem bežaidžiantiem krepšininkam, kurie tokie nepakartiniai paleisti, nežino, kas čia vyks, kaip čia ruoštis, ką čia daryti, kiek čia, kokius planus statytis ir toliau. Minėjai, kad be krepšinio dabar būsi apie mažiausiai 5 mėnesius ir taip pat teko skaityti, kad arti pakankamai esi susitarimo vėlgi su ta pačia Kubane. Ten kokios ten apskritai situacijos, kuo ten yra gerai, ten aišku klimatas, kaip suprantu, geras, komanda dažniausiai būna nebloga ir kuo ten yra smagu? Tai vėlgi, ta komanda tikrai yra ganėtinai nebloga Rusijos ypač mastais, mes sakau, tikrai buvo labai sunki ir labai prastai žaidėm sezono pradžiai, bet pasikeitus treneriui,
kažkaip daugiau mažiau bent vietiniai lygoje, kadangi iš aukštai po pietų jau buvo Eurocupas, susistatėme savo vietas ir iš esmės taip, kadangi yra nemažai lietuvių dar pliusas klube dirbančių ir man jau nuo seniau žinoma viskas, taip kad tikrai būčiau linkęs vėl važiuoti atgal ir sakau, kaip supratau, ir klubas manęs nori ir aš neprieštaraučiau, tai taip kad manau, kad tikrai kalbėsimės, tik tiesiog dabar būtent Rusijoje yra tas momentas, kaip jie yra pačiam pike, kaip yra galvojama ne apie kažkokius dalykus, kaip ką darysim kitą sezoną, bet tiesiog jie tvarkosi dabar tą situaciją, kad neužsileistų galbūt kaip Ispanijoje ir Italijoje, nes tikrai žaibiškai eina į priekį ir dabar juos tenai tą karantiną, kaip suprantu, griežtina, taip kad dabar truputį nekoks laikas tenai. Aš taip puikiai pamenu tą komandą, kai buvo ir tokie žmonės kaip Nikas Kalatisas laimėjo Europos taurę. Dabar visai kita komanda ir pats paminėjai, aš manau, kad labai teisingai, kad pripjovėt grybo, ar ne, tam pirmam Eurocupo etape. Aš atsimenu pirmos rungtynės, Vilnius, Siemens Arena, matau jūsų sudėtį, matau, kokius žaidėjus turit, bet komentuojant jūsų rungtynės, man tokia mintis buvo, kad komanda vos ne kaip pirmą kartą susirinko ir pirma treniruočių stovyklos diena toks vaizdas aikštelį, kaip du prieš du gynyboje, niekas nesusikalba, niekas tarsi nežino, ką daryti. Kaip tai buvo, kodėl taip atrodytų geri tokie žaidėjai, taip ilgai užtruko įsibėgėti ir dėl to tas visas pirmas etapas Eurocupo buvo nesėkmingas? Nu, turbūt priežasčių ne viena, bet kažkas tikrai nelipo ir, kaip pats sakai, tikrai grybo pripjojom, jeigu rinkomės ką atiduoti ir atiduodom bendžių ir laisvus trajakus, tai jau kažkas nėra gerai, turbūt, logiška mąstyti. Bet daug mūsų žaidėjų buvo pirmą kartą atvažiavę į Europą. Nu, nedaug, bet keli. Aš pats pasijungiu tik taip po čempionato Kinijai, kuris vėlai baigėsi. Mes dar nebuvom ir pilnai užsipildę, kaip sakykime, Kuzminsko dar nebuvo. Ir visi tokie epizodai susidėjo į vieną ir kažkaip, sakyčiau, nei treneris rado su mumis bendros kalbos, nei mum pavyko su juo rasti kažkaip. Nors, ta prasme, tikrai negaliu nieko blogo apie jį pasakyti, bet nu, tiesiog būna kažkokių tokių sezonų, kad ar atkarpų bent jau nu, kažkaip pat neina ir viskas. Tai taip kažkaip pas mūsų sezono pradžiai irgi tas buvo. Sakau, mes vienas su vienas kito, kaip sakai, nesusižaidė ir tikrai gavosi kažkokia pekla tiek, o paskui ir psichologinis kažkoks spaudimas, tai ir gavosi nei gynyboje kažkokie iškumai, nei puolime kažkokia stagnacija ir nei vienas mes nežaidėm, kaip buvo iš mūsų tikėtas. Nu, paskui, aš kaip supratau, keitėsi treneris ar ne, situacija tapo stabilesnė, bet liko vos ne vienos rungtynės į savaitę, tik tai vieninga lyga. Aš įsivaizduoju tau, kai tu visą karjerą arba Eurolygą arba Eurocupą turi toks neįprastas režimas, ar nėra per mažai rungtynių tiesiog, kai tu lieki tik tam vienam turnyre? Žiauri, tai čia buvo didžiausias iššūkis turbūt nuo sausio mėnesio pradžios, kai mes grįžom jau po kelių dienų atostogų, būtent po kalėdinių atostogų ir buvo tikrai labai sunku, nes tos rungtynės, ypač Rusijai, tai jų dar mažiau yra komandų ir kartais gaudavosi, kad rungtynės vieną kartą per dvi savaitės iki tokių dalykų būdo. Tai tikrai buvo labai, labai sunku psichologiškai, nes tu treniruojas brūžinį tą patį per tą patį praktiškai dvi savaitės ir ruošiesi vienom rungtynėm. Tai kaip krepšininkai sako, yra daug maloniau žaisti negu treniruotis, tai čia tas pasitvirtino su kaupu. Tai Mindaugui Kuzminskui apskritai tokia susiklostė situacija, sakyčiau, unikali, kad jis pradėjo sezoną Olimpiakose, kuris nežaidė nacionaliniai lygoj, tik Eurolygą turėjo, tada išėjo į Krasnodarą, kuris galiausiai liko be Eurocupo ir liko tik vieningoj lygoj, tai toks, sakyčiau, labai keistas sezonas Mindaugui. Jo, Kuzė sakė, norėjo atėjit, kad žais daugiau rungtynių, tai va, atėjo, gavom, bam, ir dar mačiau gavom. Atėjo Kuzė, atleido trenerį iš karto, jau jam buvo, sakė, juokėmės jo, kad tą sezoną berods ketvirtas ar penktas treneris, nes dar kurį laiką pas mūsų asistentas buvo, paskui pašutinęs tik atėjo. Tai per šį sezoną 6 ar 7 mėnesius 4 ar 5 treneris turėjo vyriausiai. Jo, iš tikrųjų vienos rungtynės su Blatu buvo, tada Kestas Kemzūra. Jo, tada jis atėjo pas mūsų dar bus Luka Banki, aha. Jo, ir tada laikinai perėmė asistentas ir atėjo pašutinęs.
skamba tai įspūdingai per vieną sezoną, tiek daug pereit visokių skirtingų. Jo, tai aš sakau, dabar, žinai, treneriai nenorės rašytis į tą komandą, kur tu esi. Kaip giltinė, nukerta. Panašiai. Jo. Man atrodo, rytis labai, labai laukia progos, kada bus galima jau peršokti į Manto karjeros pradžią. Matau, kad jau nekantrauja. Kontroliniai klausimai apie sezoną artėja prie pabaigos ir jau jaučiu, kad rytį galima pradėti. Ne, aš dar iš tikrųjų iš va, dabartinio laikotarpio man tas klausimas būtų apie rinktinę. Su rinktinė pradėjote Europos čempionato atranką, prasidėjo viskas sunkiai suprantamai, turbūt kažkiek panašu, kaip Krasnodaras atrodė Vilniuje prieš Bendžiaus Trajakus, tai jūs Belgijai panašiai atrodėt, ar ne? Turbūt, jeigu ne blogiau. Nu jo, rezultatas dar blogesnis išėjo, paskui pavyko pasiimti pergalę namie prieš Čekus, kas galvoja vis tiek yra svarbu dėl šventos ramybės, nors ta atranka nėra tokia komplikuota, jei žiūrėt vien į patekimą tolyn, bet šiaip, tau turbūt dabar visai kitokia patirtis, kai tu jau ir pasaulio čempionato atrankoj su naujais veidais turėdavai žaisti atrankinės varžybas, dabar ir Europos čempionato tokia atranka prasidėjo. Kaip tu šitą procesą vertini? Nes tikrai daug treneris paima naujų žaidėjų, kurie gal į tą realų dvyliktuką nesitaiko artimiausių metų, bet atrankoje turi padėti, o tu tarp to viso esi jau nu, visiškas veteranas, lyderis, kapitonas. Nu, matot, tas lyderis ar kapitonas čia gal nelabai svarbu dėl to, kad taip susirenka tie nauji žaidėjai, bet jie daugiau mažiau žino, ko iš jų norima ir ko tikimasi. Bet aišku, ta bendra situacija, nu, aš ne vienas, ne pirmas ir ne paskutinis turbūt, kur pasisakys, kad tikrai yra nelabai logiška ir nelabai normalu, kaip tu turi per kelias dienas su tai žmonėm, kur tu neturi net telefonų numerių jų susižaisti ir tipo mes čia rinktinė. Bet nu, vėlgi, kokia situacija yra, tokia yra ir aišku, man pačiam, kadangi mano tas stilius yra komandinis, mano tas tragiškas kažkoks vienas iš vienas žaidimas, tai aš to neturiu ir man reikia tų žmonių, kuriuos aš gerai žinau, kas čia kaip vyks, kas kaip pačiupinėti ir tikrai užtrunka to laiko pristaikyti. Jo, man iš tikrųjų su šituo dalyku irgi buvo vienas juokingas toks bairis. Man atrodo, TV3 studija pasikvietė, kai paskyrė Darių Maskoliūną naujų trenerių jau oficialiai paklausinėt maždaug, kaip čia kas vyks ir užduoda man klausimą. Tai kokią mes pamatysim tą Dariaus Maskoliūno sistemą pirmose rungtynėse su Belgija? Aš sakau, kokią sistemą susirink žaidėjai, porą treniruočių, kažkokius susitarimus padarys ir eis krepšinį, nu ką tu gali sukurti ir sulipdyti, kai tu gausi rinkinį žaidėjų vienai savaitėj sužais dvi rungtynės. Tai tikrai aš sutinku su tavim šiuo atveju, kad yra ganėtinai absurdiška ir ta krepšinio kokybė gaunasi tokia, kad tai nėra produktas žiūrovui galų gale patrauklus ir aš nematau, kas išlošė iš viso to. Turbūt ir tikriausiai tie tą atspindi ir visi reitingai, kad ta rinktinė tikrai nėra įdomi ir ypač jeigu dubliuojasi rungtynė su Žalgiriu, tai net nėra klausimo, ką pasirinkti. Jo, aš esu pats toj situacijoje buvęs, kai tuo pat metu žaidžia Žalgiris ir reikia komentuoti arba rinktinę arba Žalgirį. Mane pastato prie rinktinės, nes sako, nu čia rinktinė. Bet aš sakau, jūs suprantat, kad šitam kontekste Žalgirį visi žiūrės ne rinktinę. Taip yra, tiesiog taip viskas susidėliojo. Kitas dalykas dar dėl rinktinės, aišku, mūsų visų mintis buvo į olimpinę atranką nukreipto šie metam, bet taip dėl viruso nukelta viskas į 2021. Gal negražu taip sakyti, bet tiem veteranam vyresniam amžiaus nėra palanku, kad metam nusikelia toks didelis dalykas kaip olimpinės žaidynės, ar ne? Ne, jūs viską galite sakyti, čia viskas yra logiška, ar gražu, ar negražu, čia kitas klausimas, bet viskas yra logiška ir tikrai neprideda čia, bet aš sakau, neprideda gėrio, galbūt man asmeniškai arba kažkuriam iš veteranų, bet tą bendrą paveikslą jiems pažiūrėjus dar metai tai komandai, kuri, sakyčiau, paskutiniu metu, kalbant apie nuo kokių, turbūt gal šitas pirmas čempionatas buvo nusikelinti Kiniją, kuris parodė, kad ta prasme Lietuva vėl turi tokią gan lygią sudėtį, kur galbūt anksčiau trūko, nors mes ten kelis medalius esam laimėję, bet mums trūko to daugiau pagalbos, o dabar užaugo tie žaidėjai, ypač čia daugiausiai prisidantys Žalgirio, Ulanovo turiu minėjau, Lekavičių, Grigonį, dar kažko bijau nepaminėjau, tas pats Domas Sabonis, tai jie per metus dar pridės ir aš manau, kad Lietuvai bendrų požiūrių, tai nemanau, kad čia labai skausminga, galbūt kaip tik geriau. Ta prasme, o atskirai veteranam galbūt jo reikės dar
bandyti užsipilti degalų dar vienam sezonui, kad iššokti tą olimpinę kelialapį gauti. Jo, aišku, mes turim priekinę liniją fantastišką, aš sakyčiau, vieną geriausią Europoje pagal žaidėjo pasirinkimą, tik gal trenerių kartais galvos skausmas, kiek kurie kartu vienu metu gali būti aikštelėje kyla. Dėl Kinijos čempionato man asmeniškai tai apmaudo tokio truputėlį likę ir aš manau, nepelnytos kritikos gavo ir komanda, ir treneris, nes nu, reikia pasverti, kad vienas metimas į tą arba į kitą pusę, žaidžiant su tokiom monstriškom komandom kaip Australija arba Prancūzija, galėjo padaryti tą čempionatą žymiai geresnį visai kitokį. Mes matom, kad Argentina nuėjo iki finalo, kas buvo netikėta, bet nu, jiems gerai viskas dėliojas, jiems pavyko. Ir aš manau, Lietuva galėjo būti Argentina, jeigu vienas kažkoks metimas būtų į mūsų pusę pakritęs. Tai nežinau, pats tu kaip galvoji tą kritiką pastovi Dainiui Adomaičiui, pavyzdžiui, man atrodo, jinai nelogiška, įvertinus visas aplinkybės. Būtent grįžtant prie klausimo dėl to nusivylimo Kinija, tai iš tikrųjų manęs yra kažkas klausęs dabar irgi kažkuriam interviu dėl kokios buvo skaudžiausios karjeros rungtynės, tai ten daug kas Makedoniją kišo, tai taip turbūt ir buvo tas 11 metų ketvirtfinalis Lietuva Makedonija, bet man iš tikrųjų buvo labai skaudus šitas čempionatas dėl to, kad kaip tu pats paminėjai, mes buvom nu labai netoli to viso kitokio kelio ir ten tas vienas kitas metimas galėjo labai pakeisti visą situaciją. Ten tarkim olimpiadai nuo Australų gavai 30 ramų. Žinai, kad stipresni pripažįsti ir viskas tvarkojo. Čia vienas metimas, vienas kažkoks epizodas nebūtinai rungtynių pabaigoje galėjo viską labai pakeisti ir paskui matėm, kokiu keliu nuėjo tos komandos ir kaip toli jos nukeliavo. Ir dar kaip pralošė rungtynės dėl kažkokio tai galbūt, sakykime, abejotino sprendimo teisėjo, jeigu kalbant apie būtent Gobero atvejį, tai tikrai išlieka toks kartus jausmas ir jis iki dabar nepraeina, nes tikrai kažkaip jautėsi, kad galim neblogai toli eiti ir pats tas komandos žaidimas man patiko ir aš visą laiką spjaunu į tą kritiką, kur, pavyzdžiui, tikrai ir net į mano tarpę būna išsakytų Dainiui Adomaičiui kažkokių tokių kvailų, būtent bandos jausmo tokio turbūt ir uždaresnėje erdvėje ir atviresnėje, sakykime, tai tokių nepamatuotų kažkokių priekaištų, pretenzijų. Aš suprantu, kad turbūt jam nepadeda tas, kad jisai yra ne pačios tos mėgstamiausios komandos treneris Lietuvoj, turbūt nepadeda ir tai, kad ir Šaras ant žiaurios bangos yra. Ir nes pusė dar turbūt reikia, kodėl rinktinė ne Šaras treniruoja ir taip toliau. Bet čia bendrai atsižvelgus, tai pagal sprendimus, kokius jis priminėja aikšteliai, tai tikrai labai, labai aukšto intelekto ir mąstymo treneris ir net nebijoju, kad jisai kils į viršų ir aš tikrai už jį statau. Jo, aš iš tikrųjų susiduriu su tuo gal net daugiau nei tu, nes ir rytą komentuoju, ir Vilnių gyvenu, ir visokių komentarų daugiau ir parašau, ir perskaitau. Mano argumentas būna tokiem žmonėm labai paprastas, aš sakau, jūs pasižiūrėkite į ryto rezultatus visoje mėsmaliai, kas vyksta aplink klubą, betvarkė ten, betvarkė šiandien, finansai, kuklus sukomplektuoja, kaip išeina. Pažiūrėkit, kokius rezultatus spaudžia. Laimėjo taurę prie Žalgirį. Į top 8 pernai išėjo. Šiemet išlindo į antrą etapą iš grupės, kur rytas buvo 5-6 komanda prognozuojama. Tada netgi top 16 pasiėmė pergalės prieš rimtas komandas ir su Kazane, pavyzdžiui, buvo arti pergalės. Tai va ta pati rinktinė, man tai akise stovi du epizodai. Gobero, aišku, lankas. Tai čia turbūt esminis, bet kitas man taip dūris į širdį buvo, kai aš jau matau Valančiūnas įsikeičiant Milso prie tritaškio ir aš žinau, kuo tai baigsis, nes Milso aš sparsuose tiek esu matęs, kad jau kai an jo didelis lėtesnis įsikeičia, aš žinau, kuo tai baigsis ir tas tritaškis aišku įskrido ir jo, iš tikrųjų tema nesmagi, bet džiaugiuosi, kad sutarėm to klausimu dėl kritikos treneriui, nes aš irgi stengiuosi kiek įmanoma gindainių, matau jį kaip įdomų specialistą ir tuo pačiu labai aukšto intelekto žmogų. Man tai minėjai tas rungtynės, kurių nelabai norisi prisiminti. Ar yra tokių rungtynių, kuriuose galbūt pas nedalyvavai, bet kurių nesinori žiūrėti? Žinai jų rezultatą, esi matęs galbūt vieną sykį, bet kai tik apie jas yra kalbama, nesinori jų žiūrėti antrą sykį. Tiesiog perjungi kanalą ir palieki ramybei.
Tai jeigu pats nesi žaidęs, tai mažiau tas nuoskaudas turbūt išlikė, bet irgi buvo skaudus mačas, turbūt 14 metais aš stebėjau čempionatą, kadangi iš tribūnų, kaip po peties operacijos buvau ir tas mačas dėl šios vietos, kur tokie kelios gal kaip ir neblogai kontroliuojamos rungtynės ir kelios kvailos klaidos gale atėmė dar vieną medalį, kuris galėjo kabėti ant hebros. Tai gal tas būtų, bet dabar taip reikia neprisiminsiu. Ir sakau, dažniausiai vis tiek nenori žiūrėti tų rungtynių, kuriuose pas dalyvavęs ir kažkas labai stipriai nepavyks. O bendrai kontekste, tai nežinau, gal. Dabar žiūrėjau ir prisiminiau kažkada, kadangi rodot visas tas rungtynės senas, nes nėra ką rodyti, tai buvo 25 metų finalas, kurį berods. Pirmas čempionatas, kurį pats jau žiūrėjau gyvai ir atsimenu labai gerai tiek pusfinalį, tiek finalą. Tai tas finalas toks, aišku, buvo skaudus, aš šiaip tai sunku labai pagal prisiminti. Ryti, gal tau tas pats klausimas, aš paskui pats pasisakysiu. 95 aš po stalu ropojau su tėčiu, žiūrėjom, kiek smažodžius atsimenu, bet kas vyko aikšteliai mažai, paskui įrašas matytas ir, nu, kaip Džordžievičius tos tritaškius laisvas leido, tai yra nemažesnis skandalas nei teisėjų iš NBA priimti tam tikri sprendimai. Nors, pavyzdžiui, po to arbitrai, kurie dirbo tame čempionate, Europos teisėjai, visi sakė, kad niekas nenorėjo su tuo ponu Toliveris Baros pavardė dirbti, nes jis grinai pagal savo NBA interpretacijas viską švilpdavo ir su juo tiesiog buvo neįmanoma FIBOS kontekste dirbti. Čia sprendimas atrodo labai nelogiškas paimti teisėjai iš NBA į FIBOS turnyrą, bet okei, palikim 95-us. Man labiausiai skaudėjo, tai vis dėlto po 2004 pusfinalio su italais, kai Galandos ir Bazilės mus užmėtė. Mes tikrai turėjome komandą, kuri galėjo po Europos aukso laimėti ir olimpinį auksą. Manau, kad su Argentina žaidžiant finalą mes turėtume neblogus šansus pakovoti. Tai reikėjo galėčiau. Okay. Mm-hmm. Sakyk man. Aš tą istoriją, vat, būtent apie 4 metų pusvalį pasakojo dar tie žaidėjai, kurie ten dalyvavo ir paskui teko žaisti su jais rinktinė, tai sako, aišku, labai gera italų diena, ten viskas visi tritaškiai, bet sako, labai psichologiškai ir jie buvo išsimušę tą, kad pirmą sužaidė pusvalį Argentiną su amerikonais. Argentina nukala amerikonus ir tu eini žaisti prieš, sakykime, saliginai silpnesnę komandą ir tu matai, kad tau finale reikės žaisti nebe prieš amerikonus, o prieš Argentiną. Ir tu matai, kaip realu laimėt auksą. Ir tu čia ta eilinė taisyklė, kad tu neperšokės dar to pusfinalį, jau galvoji apie finalą, kur gali laimėt auksą. Tai jie paskui irgi prisipažino, kad čia buvo irgi mental mistake tokia. Sakyk. 2004 man ta rinktinė ir trečių, aišku, to pačiu buvo gal gražiausiai žaidžianti Lietuvos rinktinė, kokią aš mačiau, nes žaidėjai grinai žaidė iš savo klasės, iš savo talento, jiems nebūtinai reikėjo kažkokios sudėtingos krepšinio sistemos, jie buvo tokio aukšto lygio meistrai, Eurolygos elitas, kad juos žiūrėt buvo visiškas kaifas į tą komandą, kokią mes tada turėjom. Po jos buvo toks tarpas, kai daug kas net važiuodavo net į rinktinę ir išvažiuodavo dvyliktukas, kur nežinodavo net ko tikėtis iš to turnyro artėjančio. Tai kalbant apie mane, tai žinokit, paminėjot abi rungtynės ir 25 metų aš nenoriu tikrai jų žiūrėti. Mes rodysim, aš skipinu. Ir 4 metų Italija, nežinau, aišku, kai man buvo kiek 11 metų, Barcelonas olimpinės, mes pralaimėjome grupėje prieš sąjungą, tą NVS, jo komanda be vėliavos, bet iš esmės Rusija buvusi Sovietų sąjunga, tada aš verkiau, atsimenu, man buvo 11, bet tai buvo grupės, tik varžybos, tai paskui dėl trečios pavyko jos įveikti, bet atsimenu, prieš rungtynes su Italija mane pasikvietė 5 kanalas, atrodo, dabartinė Lietuvos ryto televizija, eksperto nuomonės jiems reikėjo, rado tokį ekspertą kaip aš. Ir aš pasakiau, kad labai būtų nesmagu, jeigu mes nelaimėtume ir dėl bronzo žaistume su amerikiečiais. Čia buvo diena prieš. Ir gal ir nereikėtų sakyti. Šiaip dar toks yra retai paminimos istorijos metraščiuose turnyras kaip 2008 Pekino žaidynės. Ir mes pusfinalyje galėjom paimti spanus. Mes buvom labai arti to, ten viskas sprendėsi pačioj pabaigoje ir gan skausmingas pralaimėjimas paskui dar sekė dėl bronzos prieš Argentiną, kur Nocionis baudė. Tai šitas kažkaip pasimiršta tarp 2004 ir 2011 tų nemalonių pralaimėjimų, bet 2008 aš manau, mes irgi
praradom gerą šansą ir buvo labai arti, nu, aukso ne, nes amerikiečiai turėjo kosminį jau tą savo rinktinę tada, bet finalas ir sidabras jau būtų didžiulis laimėjimas. Nu ir dabar jau matyt pats tas laikas pereiti į 2006 metus, mano pirmas pasaulio čempionatas Japonijoje, man to taip pat debiutas rinktinėje. Rinktinėje, kuri, ko gero, nežinau, mano požiūriu nebuvo labai subalansuota, bet galbūt man tai papasakok pats, kaip tu tada viską atsimeni. Na, tai yra kažkoks tas, į tą memory pas mane rašyta, kaip kažkoks stebuklingi metai iš tikrųjų, tai aš nieko aš negalvoju, ar ten subalansuot, ar nesubalansuot, kai man pasakė, kad reikia, kad aš važiuoju į čempionatą, tai pas mane buvo pilnos kelnės ir man nebuvo įdomu, kas ten vyksta, ten, ta prasme, ar te, kaip mes ten žaisim, ką darysim, tik tai vežkit, aš ten kaifuoju ir aišku, ta prasme, aš labai sukrito kortas, bet nebuvo aš visiškai pasiruošęs žaisti normalaus lygio krepšinį ir sakau, tiesiog Jasikevičiaus atsisakymas tada žaisti po sezono berods NBA, gal jisai tada buvo ir kad žaidėjai visą laiką buvo problema, Ginevičiaus ten šeimoje buvo nelaimė ir kaip gavos, kad iš vis Lietuvoje nebeliko ten tų pirmų numerių, tai mes su apar Giedriaus Gusto tuo metu ir taip gavosi, kad Sireika mane ištraukė gausų tiek Žalgirį, tiek tą rinktinę ir sakau, čia man buvo didelis postumis, bet realiai aš kaip pasižiūriu, dar dabar atsimenu, kai Macijauskas pykdavo, kai bėgiodavo iš tų stagerių, bandydavo atsikratyti gynėjo, aš ten tą kamulį mandolinu ir nesuprantu, ko jis nervuojasi, tai dabar tik tai vėliau suprantu, ko jisai pyko. Bet sakau, tai buvo visiškai iš kosmoso srities ir apie kažkokį normalų krepšinį labai sunku kalbėti, kadangi tai buvo man ne krepšinio klausimas, o kažkokia ne tai, kad svajonės įsipildymas, bet tai iš kosmoso srities. Man tai 2006 kalnietis, tai aš kai mačiau, galvojau, yra medžiaga, bet dar iš tos medžiagos labai daug reikės lipdyti ir klausimas, ar pavyks, nes pirmi žingsniai tokie gan aiškus atradimas visai Lietuvai buvo turbūt rungtynės Malagoje Eurolygos, ar ne? Jo. Įmetė man tą kalnietį, jis ten įkrovė iš viršaus, padarė taškų, visi mes patikėjom, kad čia yra naujasis tas super talentas, kuris bus Lietuvos rinktinėje, bet aš, pavyzdžiui, negalvojau, kad jie užkart bus 2-6. Nesitikėjau, kad taip viskas susidėlios. Nu, bet Sireika paėmė Žalgirį, jis žinojo, su kuo dirba turbūt, ir tas padėjo jam galbūt apsispręsti ir dėl pačios rinktinės. Bet kaip vat dabar 2020-ai sėdintų, matai tą 2006-ų man tą kalnėti, kurį netikėtai aš įsivaizduoju išgriuvo ir populiarumo banga po poros rungtynių Eurolygoje, manau, Kaune pradėjo atpažinti žmonės. Kaip pat atsimeni tą laiką? Ne, tai aš sakau, visiškai, nu, per pusę metų tas visiškai pasaulis, taip aš galiu istorijų čia laidos neužtekti, kiek galėčiau pasakoti, kiek viskai vyko per tos pusę metų, taip kad sakau, nu, jis patys įsivaizduokit, jeigu aš ten Žalgirio dubliuose uždirbdavau 1000 litų ir man aš taiga žaidžiu prieš tos geriausius pasaulio krepšininkus. Tai man vien už 7 vietą, aš atsimenu, va tokį vieną istoriją trumpą, gavomės premiją ir ten berods buvo 5 ar 6 tūkstančiai eurų ir aš įėjęs, ta prasme, bankomatė, kai mačiau sumą, aš galvoju, tikrai bankomatė sugedo be jokių bairių. Tai buvo toks, ta prasme, toks kontrastas mano gyvenime, kad aš negaliu paaiškinti, tikrai net nebejoju, kad daugiau niekad to nebus. Ir iš tikrųjų buvo labai, dabar kaip suprantu, ta toksai, aš su žmonėm tai tikrai visą laiką ilgiausi mano manimo normaliai, bet mano ta žvaigždžių lyga pasirodė ne taip, kad kažkaip aš čia pasikelčiau, bet ta prasme, tu gavęs tą dėmesį per tuos kelis mėnesius, nors aš ten juk žmogus nepasikeičia per kelis mėnesius, bet tu gavęs tą tokį jau kaip tipo susikūriau, įsivaizdavau, kad susikūriau vardą, grįžau kažkaip į Žalgirį būtent tų šeštų ten tų metų rudenį, jau čia, aš jau čia tipo su vardu išrinkti, nes grįžau ir atsiranda Marko Popovičius, atsiranda Dežuanas Kolinsas ir aš sėdu ant bankės ir aš to prasme, aš su savim, bet kaip dabar atsimenu, taip nesusitvarkiau, kaip čia mane gali dabar sodinti, kaip aš čia nežaidžiu. Tai va tas reikėjo kokių metų pragyventi, bet ta prasme, aš gerai dabar džiaugiuos bent to, kad, nu, aš į tą žiūrėjau su to sportiniu pykčiu, tikrai nemažai sportavau tada papildomai, bet psichologiškai tikrai nesupratau, kas čia yra. Visi buvo kalti aplinkui, kad aš nežaidžiu, bet tik tai ne aš pats.
Galbūt tada psichologiškai kažkiek lengviau buvo tame Žalgiryje, kur nebuvo iš esmės kam žaisti, ten buvo ribotas labai žaidėjų skaičius, visi žaidė po 35 minutės ir galėjo daryti, ką nori iš esmės. Tai čia buvo būtent jau tada keli metai į priekį, po tų kelių sezonų nežaidimo. Ir iš tikrųjų man ta Žalgirio krizė be pinigų prieš ateinant Romanovui man padėjo, nes tas sezonas tikrai buvo daug žaidybinio laiko ir vėl, sakau, pajutau tą ritmą ir tas grinėja man asmeniškai, tai visai buvo į naudą. Ta komanda, tai aš pamenu, Kolinso Popovičius būdavo netgi kartais ir taip, kad treneris Grigas visus tris gynėjus leisdavo ir tu būdavai vos ne trečioj pozicijoj, kas tuo metu toks labai nestandartinis buvo turbūt sprendimas, bet kartais aš atsimenu, kad ir taip išnaudodavo, bet tuo pačiu man tą Kalnietį, turbūt ne aš vienintelis mačiau, kaip va, Lietuva dabar turi įžaidėją, kuris gali įkrauti iš viršaus, bet neturi visiškai stabilaus metimo. Aš įsivaizduoju, pats irgi žinojai savo trūkumus, kaip juos šlifavai laikui bėgant, nes aš nepasakysiu, kad dabar esi snaiperis, nereikia taip jau užkelt ant piedestalo, bet pavyzdžiui, žaidžiant pick and roll, tu gali nubaust normalių jump shotų metimų, jei varžovas per apačią lenda. Tai kaip vat, dirbai su visu tuo? Tai būtent tas ir įvyko. Pirmas dalykas, tai buvo turbūt labai svarbu ir krepšinį, ir dabar daug kam vat, jauniem galėčiau patarti, kad nu, tas būtent metimų selekcija labai tavo. Jeigu tu meti vieną kitą nelogišką metimą, tada tu paskiau nesijauti taip gerai užtikrintai ir meti kokią trečią jau gal ir laisvas, bet jau ne su tokiu dideliu pasitikėjimu. Tai taip tas svarbu. Bet aišku, kadangi žiūrėjai ten savo tuos video kažkiek ir bandėjai suprast, kur čia gali kažką padaryti geriau, tai kaip tu paminėjai, okei, tas dėjimas tvarkoja, bet žaidėjas čia niekto nieko nematė, bet iš esmės naudos tame mažo. Taip, gražu, efektyvu, mažiau, galbūt efektinga, kaip sakau, bet naudos tu iš to dėjimo, tik tai turbūt dėjimų konkursė, kad vat, laimėjau kelis, o realioj krepšinio aikštelėj tas tau labai dividendų daug neduoda. Taip, kad o aš būtent eidavau iki galo, ant dvižingsnio ir visiškai nebuvau mokėjęs mestų džemšotų vadinamų, taip kad nu, paprastai užsidarėjai ir pradėjai brūžinti tą metimą po driblingo kažkiek. Ir po truputį atsirado tikrai stabilesnis ir tikrai nebuvau ir turbūt nebebūsiu snaiperiu, bet kažkiek turi gerti. Apskritai, per visą savo karjerą, jeigu tu vertintum visą dėtą darbą, ties kokiais žaidimo elementais tau tekdavo sugaišti daugiausia laiko, o kur kaip tik mažiausiai dėmesio reikėdavo skirti, nes galbūt tai buvo ir įgimta, arba tam tikras talentas? Nu, akivaizdu, kad didžiausios treniruotės spragos praleistos driblingo srityje. O tokių, kad labai lengva kažkas būtų, tai nežinau. Iš krepšinio srities man niek nebuvo labai lengva. Aš tik tai galėdavau kažkaip atsiminu, kad stadione man būdavo lengva, nes kažkaip susirinkdavo visi, nors ir nesportavę, bet aš galėdavau ilgai bėgti ir visą laiką pirmas bėgdavau. Ir dabar dar kartais buvo tos ištvermės užduotis, tai aš kažkaip nežinau. Jaunimas ateina, to pulsą už kartų užsikelia, o man kažkaip tikrai nesunku bėgiot. O krepšinį kažkaip pasirinkau, matyt, blogai sporto šaką, kad niekas nebuvo lengva. Aš tai atsimenu, kai jau, nu, man tas Kalnietis jau buvo įsitvirtinęs, sakykime, taip žaidėjas, jau matomas dažnai, rinktinė kviečiamas ir Žalgiryje žaidžiantis. Tai interneto folkloras būdavo man tas klaidėtis, kai ant driblingo pameti kokį kamuolį ir kažkas tai neišeina. Pavyzdžiui, į tokį dalyką, kaip tokie komentarai ir kritika, tu esi iš tų žaidėjų reaguojančių, ar tau tas visiškai neturi jokios įtakos? Nes aš žinau tokių žaidėjų, kurie iš tikrųjų ima gan giliai ten visokius pasisakymus apie juos. Nu, ta prasme, jeigu man gal pasakytų taip, ką žinau, bet lietuviai, žinai, tokia tauta, jie gal kažkur ten parašys, va, kaip tu sakai, viską, aišku, žinau, girdėjaugi čia mane. Ten kokie hebra, tai yra irgi pasakė ne kartą, bet ne, nu man kažkaip, nežinau, jeigu kažkoks nepažįstamas ateitų gatvė ir tai pasakytų, tai tada irgi gautų kažką atgal, bet nu vėlgi, nei nuo manęs, nei nuo to pasikeis mano tas driblingas ir aš tarp kitko, nesu aš labai daug tų kamuolių praradęs driblinguodamas, tiesiog jisai estetiškai žiauriai nepatrauklus yra, va taip galima pasakyti. Čia kaip Ulanovo metimas, ar ne, taip tavo driblingas? Jo, panašiai, galima ir taip įsireišti. Būna ten prisivarinėjai, prisidriblinguoju, bet tai nėra kažkokia, man neskaitau, aš savo labai didelės įdos, tiesiog tai prastai atrodo ir tai man trukdo turbūt
apžaidinėti gerai vienas prieš vieną. Ir turbūt čia buvo irgi toks. Čia vat Pienidžianis gal kažkada vienas prieš vieną, kad sako, nelošė ten. Per kitur girdėjau, netiesiai pasakys. Sakau, jeigu gal vienas prieš vieną mokėčiau žaisti, gal ne Europą ir žaisčiau, žinai. Tai ne, į tai labai dėmesio nekreipia, aišku, kaip kiekvienam žmogui turbūt normalu, nieko slėpti, norisi apie save girdėti kažką gero ir tu daug geriau jauties, kai pasako gero ir tave mėgsta. Tai čia kaip kiekvienam iš mūsų turbūt. Bet kad giliai širdį įpčiau ir nervuočiausi, tai ne, žinau, sakau, žinau savo pliusus, žinau minusus, žinau, ką moku daryti, ko nemoku ir važiuoju toliau, ką, kiek išeina. Nu, pereinant prie pozityvo, tai ką tikrai gerai moki, tai yra žaidimas 2 prieš 2. Kas iš žaidėjų, aš manau, yra labai svarbu, bet kad gerai vyktų 2 prieš 2, reikia gero partnerio, ar ne? Ir dabar jo. Taip jau suku link to, kad 2011 Europos čempionatas, kita Lietuvos jauna žvaigždutė debiutuoja rinktinėje Jonas Valančiūnas. Ir jau tam čempionate mes pamatėm, ką turėsim artimiausių metų daug metų į priekį rinktinėje. Ir aš įsivaizduoju tau, pačiam turint tokį partnerį, tas 2 prieš 2 išeina vos ne automatiškai, kai toks centras tau stato užtvarą ir leidžiasi žemyn. Jo, tai čia buvo čia viena iš tų kertinių, dėl ko, ta prasme, daug ir jūs visi ten pastebit ir ką, kad rinktiniai mano tikrai būna labai neblogas žaidimas ir tai yra didžiulis Jono nuopelnas, tas paprasčiausiai žaidžiant pick and roll ir jis su savo tais basliais į lanko eina, žinai, ir tu ten gali užmetinėti, o tikrai vat, negaliu skūstis, tikrai mano viena iš stipriųjų pusių tas žaidimo skaitimas ir aikštės matymas. Ir jeigu eina Jono pagalba, tie kampai, būnant mano aukštam ir nuo galvos pasas, aš dažniausiai mano tiesioginis gynėjas būna mažesnis, tai man atsiveria visą aikštę, jeigu eina pagalba iš kampų, mūsų snaiperi tada laisvi lieka ir vienas iš trijų variantų tada, arba aš pats dabaigiu, jeigu niekas nedengia, arba pasas Jono, arba kažkur į kampus. Kalbant apie tas rinktinės, kiek tame yra, sakykime, kai gavai kvietimą paskui kas metą, aišku, vėl tie kvietimai, važiuoja į rinktinę, kiek tame yra noro atstovauti Lietuvai ir procentais, nu nežinau, taip galbūt santykis, ir kiek tame yra noro pamatyti komandos draugus, su kuriais būni nesimatęs visą sezoną, vis tiek būna tie apsikeitimai, replikom, nuolatinės tokios, nuolatiniai traukimai per dantį, kiek noro yra tame atsidurti? Ja, tai procentaliai aš tikrai neįvertinsiu, bet tikrai yra labai svarbus dalykai. Tikrai ta garbė ir noras žaisti už Lietuvą ir ypač bėgant metam tu supranti, kad tas nu, amžinai nesitęs ir kažkada atėjęs galas. Tai tikrai irgi labai svarbu, bet ypač po sezono užsienį, pavyzdžiui, gal žalgirietis, kai buvau, tai to labai nepasildavai, nes čia pjaudavaisi kiekvieną dieną su tais aštriais liežuviais. Ir bet kai žaidi užsienį ir tu vis tiek kultūra skiriasi bairiai ir galbūt net, kaip sakau, kai tu kalbi ir pizdavojasi lietuviškai, tai tos paslėptos mintis visas, tų kurių neišreikši užsienio kalba, tai tikrai labai, labai, labai norisi pamatyti ir sakau, nuo pirmogi jūs irgi susirenkat jau į tą vanagupę, kaip jau mes tik renkamės, tai nuo to žingsnio, kai tu jau perlipi tą kilimą vanagupį ir jau prasida tą visą pjovyklą, tai tas yra kažkas nerealaus. Mano nuomonė, tai netgi tas, kad va, rinktinė yra tokių hebros principų ir rezultatam turi tiesioginės įtakos, nes nu, tikrai Lietuvos rinktinė toli gražu ne visada būna pati talentingiausia ar netgi pati gražiausia, bet buvo pasiekti ir su Jonu Kazlausku du Europos čempionato finalai ir prieš tai visi laimėjimai, tai tas hebros principas aš įsivaizduoju, daug duoda paskui reikštelį, nes mes turim pavyzdžių, tarkim, va tu man tai esi geras draugas ar net su Kurnoslavu Simonu. Kroatai nieko nelaimė. Susidarant įspūdį iš antraščių kokios ateina, iš žaidėjų, kurie paskui ten atsisako rinktiniai žaisti, kaip tarkim Ante Tomičius, tai atrodo, kad ten yra vat, talentingi žaidėjai, bet nėra komandos. Ar sutiktum su tuo? Absoliučiai teisybė dėl to, kad jie yra labai skirtingų charakterių. Mes kiek kalbame, sakau, aš Krūną duočiau lietuvišką pasą ir jisai būtų vienas jokingiausių rinktiniai pas mus irgi žmonių, taip kad, sakau, be konkurencijos mano geriausias draugas užsienietis. Tai, bet grįžtant prie Lietuvos, jo, mes esam kažkaip tikrai
ir treneriai yra, pavyzdžiui, Benas Matkevičius, kuris daug visko matė, sako, patikėkit, nieks taip tikrai nesportuoja taip stipriai ir taip nesistengia ir savęs nesiduoda kaip juos. Nežinau, kiek yra tame teisybės, bet galima tuo patikėti dėl to, kad, kaip tu sakai, talentų, ypač anksčiau, dabar jau kažkiek, va, augam domui, mes pastaruosius kažkaip, va, nuo kokių, sakyčiau, 14 metų, nes dar 13 buvo, sakykime, Kleizas, Lavrinovičiai, bet tai nuo kokių 13 metų, nuo 14 metų iki 19 to čempionato, tai mūsų tas talentas buvo, tai vienintelis Valančiūnas. Ir mes tiesiog, kaip visi artojai, daugiau mažiau tokie. Ir bet tikrai labai yra malonu žaisti, pavyzdžiui, ypač gynyboje mes daug ką pasiekdavom dėl to, kad tokie žaidėjai kaip Jankūnas, Mačiulis, Reibutis, jie irgi nėra talentų kažkuo, bet ypatingi, bet ant tie gerai mūsų tas ryšys ir ypač gynyboje ten susikalbėjimas, skaitimas ir vienas kito supratimas, kad mums tikrai duoda tą rezultatą, net nebejoju, kad ir bendrame tam kontekste tikrai ne paskutinį vaidmenį vaidinate šitas principas, kad mes gerą laiką turim. Tai man dvi panašios tokios rinktinės į mūsų šiuo aspektu atrodytų Australija ir Argentina, kur tu žiūri juos aikštelį, irgi matai, kad yra hebra tikra, nu, vat australai tie patys, jie atvažiuoja, jie nori žaisti, kad ir koks ten buvo sezonas NBA, jie rinktinėje atrodo limpa labai gerai viens prie kito, argentiniečiai irgi su ta veteranų karta kiek daug padarė, kai jau atrodė, visi sakė, per seni, tai jie dar kokius 6 metus su tais pačiais žaidėjais važiavo ir paimdavo aukštas vietas. Jau karjeras baigė savo klubuose, bet vis tiek atvažiuodavo į rinktinę. Delfino iš kažkur ištrauktas, ten iš požemio. Tai dar ispanai sakyčiau, bet ispanai šiaip tiesiog labai, labai talentingi, bet jis irgi labai gera atmosfera visą laiką. NBA lygio komanda jau iš tikrųjų, kai jie susirenka tai, ką jam reikia, bet aišku, treneris Kariolo, aš įsivaizduoju, yra tas jau toks, kuris moka dirbti su dideliais charakteriais, su didelių ambicijų žaidėjais ir jiems tas gerai pavyksta, tai ispanai, nu, turbūt arčiausiai amerikiečių pastarąjį dešimtmetį vertinant rinktinių lygį. Bet dar tada grįžtant prie mūsų Lietuvos reikalų, tai bėgant pat per turnyrus, dar keletą klausimų tokių turiu. Visų pirma, 2010-ieji. Lietuvoje žmonėms buvo vienas smagiausių rinktinių žiūrėt, palaikyt. Atrodė, kad ir spaudimo kažkokio didžiulio nėra. Gavom wildcardą į pasaulio čempionatą, medalių tarsi niekas nereikalauja, vos ne eksperimentinis turnyras. Važiuoja daug jaunų žaidėjų, kai kuriems pirmas kartas, pavyzdžiui, ten Martynui Pociui, Kecevičiui turbūt irgi pirmas kartas, netgi Andriuškevičius, Klimavičius buvo komandoj. Netgi Seibutis, man atrodo, pirmą kartą. Seibutis, taip, irgi pirmas kartas labai gerą turnyrą turėjo. Nekalbant, kad buvo Lino Kleizos geriausias turbūt per visą karjerą rinktinėje turnyras, bet ir tau pačiam viskas gerai ten ėjosi, žiūrint į statistiką ir dabar kaip tik užkomentavau iš naujo tas bronzinės rungtynės. Rinktinė, kurią bent jau man žiauriai malonu prisiminti ir dar kartą pasižiūrėt, ar tau pačiam viena tokių smagiausių, kokiuose teko žaisti per tą laiką? Tai ne viena, tai yra be konkurencijos smagiausia komanda mano karjeroje ir net arti turbūt nebuvo kažko panašaus. Ir nors ypač tos rinktinės tikrai, nu, čia ne šabloniškai, bet tikrai būna vis laik smagu ten, sakau, Nesvarbu, kaip kas vyksta, ta nuotaika tikrai, aišku, jeigu geriau, tai geriau, bet, sakau, patikėkite, būna visko, bet ta pati, nu, nieks ten nebūna, kad kažkas kaltina vieną ar kitą po kažkokių didelių nesėkmių. O 10 metai, kaip dar viskas sukrito tą teigiamą linkmę, tai mes buvom tiek susijungę, kad aš atsimenu mūsų, kaip baigėsi ten rungtynės ar treniruotė, visi tam masažiniam kambarį sėdėm, visi praktiškai 12 kartų jokaujam, bajeruojam ir tas medalis ypač turbūt, kaip, kadangi buvo žiauriai gražių stilių, daug rungtynių atlošta iš minusinio rezultato didelio ir paskui tenai tie tos rungtynės ir su Argentina iš kosmoso srities, kaip daug kas sako, ir su serbais tikrai labai užtikrintai ta bronza buvo paimta ir netgi sakyčiau, norėčiau pasižiūrėti, pakartoti turbūt, jeigu kažkas leistų, kurias rungtynės. Labiausiai norėčiau su amerikonais pakartoti, jeigu ne Duranto 40 taškų ir jeigu ne Kleizos tos vienintelės rungtynės pas tokios čempionatė, tai klausimas dar kaip tenai būtų viskas pasibaigę. Nu, gal aš čia per daug noriu, bet tikrai kažkaip labai tvirtai jautėmės. Ir,
ir ta komanda buvo ant tiek susijungę ir Kemzūra padarė ant tiek iš tikrųjų didelį darbą, kad buvo kažkas nerealu. Ir sakau, kai tu užbaigi su to pergalę čempionatą, laimi medalį, tai ten kelias dienas po to tai buvo patikėk vienas iš geriausių gyvenimų. Nu jo, man kaip estetikos mėgėjų tai įsiminė dėl to, kad žaidė, kaip aš sakau, teisingą krepšinį, tokį, kurį tu ir žaist nori, ir žiūrėt nori. Labai gražus žaidimas, gali būti tritaškis greitam puolime, gali Jasaitis, jeigu yra laisvas, mest penktą atako sekundę ir tai nėra problema. Jasaitis be irgi žaidė nuostabų turnyrą, ką puikiai pamenu, su amerikiečiais tos rungtynės. Aš irgi taip vis galvodau, kad mes gerai laikėmės juose ir jeigu JAV tam, kad nugalėtų lietuvis, reikėjo Duranto geriausių turnyro rungtynių, tai daug ką pasako, kad kokią komandą mes turėjom. Turbūt vienintelis minusiukas, kad Getsui žiauriai nekrito. Baisiai nekrito tam debiutiniam turnyre už rinktinę. Ar su Ispanais dėjo tas comebackas buvo tas momentas, kai jūs gal patikėjot, kad galit kažką čia rimtai nuveikšti tam turnyre, nes Ispanai turėjo ten turbūt plus kokį 17. Aha. Yeah. Ir tada grįžot ir ar tai buvo tas momentas, po kurio patikėjot, kad blemba, mes čia gal visai gera komanda esam? Jo, tas buvo, kaip sakai, nieks iš mūsų nieko nesitikėjo, mes nuvažiavom tenai, kaip ir pasiruošimas tam 11 metų čempionatai, kur bus didelis ažiotažas ir euforija prieš jį ir tas comebackas iš minus 18 prieš Ispanų, tas visas NBA žvaigždės ir blemba, galvojom, kad gal mes čia netokie ir žasiukai jau, galim bandyti kabintis. Ir su prancūzais panašiai situacija buvo ir tikrai davė tokį, sakau, bet aišku, grįžtant prie 19 metų čempionato, čia būtume nuo tų ispanų gavę, nuo prancūzų ir neaišku, kaip ten viskas būtų pasibaigę, tai čia kaip vienas keli metimai gali viską pakeisti, tas 10 metų tie comebackai davė tokį teigiamą postumį mūsų išlaisino ir mes pradėjom demonstruoti tą žaidimą, kur iki dabar būtų negėdo žaisti. Tų metų čempionate, atsimu, tribūnose stebėjau rungtynės su argentiniečiais, šalia prisėdo Marcelo Nicolet. Po pirmų dviejų kelnių kažkur dingo Marcelo Nicolet, nes panašu, kad nepatiko vaizdas jam tribūnose. Ir aš ten, aišku, žurnalistai, aišku, tais laikais, galbūt ir dabar tas pats, aš jau nevažinėjau taip dažnai, bet iš Ispanų, atrodo, buvo girdėti priekaištų, kad mes per daug siautėjom tribūnose žurnalistų. Kai rinktiniai gerai einasi, tai mes ten ir šokinėjom su ispanais, su argentiniečiais mažiau, ten kažkurio metu buvo visiškai euforija, jau nebereikėjo šokinėti po kiekvieno metimo, tiesiog va taip, žiūrėjom, kas darosi, bet su Ispanija mes tikrai šokinėjom paskutinėmis minutėmis, darėm absoliutų bardaką ten, buvo labai smagu. Aš žinok, tiesą pasakiu, šito klausimu labiau būčiau pusėje tų, kurie jums priekaištavo. Aš manau, kad ta akreditacija, kurią tu gauni, vis dėlto tave pareigoja elgtis profesionaliau ir tu jau nebesi fanas. Tu esi atvažiavęs dirbti, turi gerbti kolegas, turi gerbti visus kitus aplinkui. Ir man, pavyzdžiui, neimponuoja, kai kolegos ten nusipiešė Lietuvos trispalvę ir su rinktinės atributika ateina į darbo vietą. Nu, taip, realiai taip neturėtų būti. Aš suprantu, kad mes visi norim tų pergalių. To jau buvo per daug. Šiaip, iš tikrųjų, paskui atsukus mintise, nebuvo galbūt per daug to siautimo. Nepalyginsi su serbų siautimu, kai jie įmetė lemiamą metimą tame pačiame čempionate ispanam paskutinė sekundė. Mišrioje zonoje, toje, kur žaidėjai sustoja, labai gaila, kad neturiu filmuotas medžiagos. Tai buvo košmaras, ta prasme, nu, smagus reginys, bet košmaras, nes jie siautėjo. Ten visiškas ultrų stilius. Jie lindo ispanam į akis, jie vos nerodė jiems vidurinį pirštą. Jie rėkė bet ką, jie bėgiojo ten palei visą tą tvorelę, ten 25-30 metrų. Tai buvo kažkas tokio. Ne, mes buvom pakankamai ramus, paskui mes su jais susitaikėm, nes jie paskui sakė, jūs maža šalis, jūsų mažai, irgi nežaidžia gerai, na, truputėlį pasiautėjo tokie, nieko tokio. Aš žinau, kurie kolegos neramus būna jau po rungtynių už arenos tribų, tai šitą tai aš gerai žinau. Ok, jo, šitą gal tema plati tiek to. Sakykime, taip, klausimą aš dar nėjau tokį užduoti apie trenerius man to gyvenime. Kuris treneris iš tavęs išspaudė maksimumą, kaip tu manai, išnaudoja visas tavo geriausias savybės per visą karjerą? Sunku pasirinkti dabar kažkaip, bet aš pasirinkčiau, kuris man labiausiai patiko, nors aš prie jo labai nei gerai žaidžiau, nei labai
nei labai man sekėsi, nei galbūt jis ten mane labai mėgo, bet amžinatilsį Atsą Petrovičius turbūt būtų geriausiai treneris, kurį aš renkuosi savo karjerai, nes nu, matėsi griežta ta serbiška tvarka, bet buvo viskas aišku, viskas sustatyta ir kažkaip nekildavo jokių klausimų ir sakau, jeigu kažką padarai, nes būna, sakau, mūsų labai svarbu darbe, kad kai tu padarai kažką blogo, žinotum, kad tu pats susivarėjai, o ne iš nežinomybės, kad iš nesusikalbėjimo ir iš taisyklių kažkokio nebuvimo. Taip, kad jeigu tu kažką padarydavai pas jį blogai, tai tu visą laiką žinodavai, kaip praktiškai tu kaltas ir turi pasitaisyti, o ne iš kažkokio trenerio nedavedimo iki tos situacijos. Iš Atsos Petrovičiaus mes galim galbūt taip labai, labai švelniai nuvažiuoti prie Romanovo. Kokiu gal geresnį... nenuvažiuosi čia. Irgi vienas geriausių trenerių, bent jau pagal rotaciją. Kokiu geresnių istorijų galėtum atsiminti, tokių, ar apskritai galbūt kokius jis tavo prisiminimus kelia, nes iš tikrųjų personažas tai neįlinis. Taigi knyga yra parašyta. Knyga yra parašyta, bet... knyga perskaityta. Neatsimenu knygoje, kiek kažką aš ten kurias istorijas pasakau, bet tikrai buvo, jisai kažkaip mane pradžioj mėgo, kol neišvadino judų ir neišmetė tikras santarą. Taip, kad tų istorijų buvo ir sakau, kaip reikėdavo važiuoti pas jį namo, mes su Jankiu važiuodavom valgyti sribos, kurio žmona padarydavo ir klausyti jų tų taktikų schemų, tai būdavo reikalų irgi. Ir atsimenu, kai mes gaudavom šaibas už tai, kad pralaivėdavom tarkim, kai jis atleido trenerį ten finalo teisėjų, kaip Maskuliūną paleido. Ir jisai matė, kad ypač aš buvau labai piktas, nes sakiau, kad dar jis gerai tvarkosi ir jisai jam tas nepatiko, gal pirmas tokia buvo kibirkštis dėl to ir jisai bandė visos komandos tas nuotaikas sušvelninti, prižadėjo, kad po kiekvienų rungtynių, jeigu laimėsim toj serijai, vienam žaidėjai ten klubo, bet kuriam nedarbuotojai, bet iš stafo, jisai mokėjo po 3000 eurų už pergalę. Tai mes nors ir pralašėm tą seriją prisirinkom šaibų, nes jisai, kadangi rungtynės buvo iš 7 grajų, tai mes jeigu laimėdavom, gaudavom po 3 štukas, o jeigu praloždavom, jis sakydavo, vis tiek gerai kovojat ir atnešdavo po štukytę. Visai gal ir gera motyvacinė priemonė. Tai jau dėl to ir nuvarėm iki 7 rungtynių, jaučiu. Nu, bet ir klausyk, bet... treneriai geriai buvo, Braunas su Šalinga. Sakyčiau, Žalgirio istorijai geriausia. Bet pavykdavo patį Romanovą perprasti kaip žmogų, ar vis laukdavai staigmenų kažkokiu iš jo? Kad, kaip ir mes su Pauliu Motyvinu pasikalbam, tu, jeigu jisai realiai netgi reikėdavo daryti atvirkščiai, jeigu tu nori vieno, tai jam sakyti priešingai, kad jisai padarytų taip, kaip tu iš tikrųjų norėtų. Ir, nu, praktiškai visiškai neįmanoma suprasti, visiškai neįmanoma. Nu, neįmanoma būdavo suprasta dar procesų, kai kurių ir dėl ko treneriai keičiasi, ir kaip ten su ta žaidėjų rotacija vyksta, kaip ten tie trys žaidėjai po 3 minutės pasidalina per vieną kėlinį, kur aš atsimenu Olympiakos, o treneris, man atrodo, tada buvo Ivkovičius po rungtynių su Žalgiriu, sako, gal jie čia kažkokią naują krepšinę revoliuciją bando padaryti. Tai buvo jo. Apie tos lapelius tai atsimenu labai istoriją, kad Grigas buvo treneris ir jisai kažkaip po sporto direktorius kėdės, jau čia kažkaip Grigas kažkuriam laiką atsistojo treneriu, tai buvo toks bairis, kad jisai nebespėdavo tos lapus ten žiūrėt, tai aš pasižiūrėdavau, pasigi Kavaliauską būdavo tie lapai, tai aš pasižiūrėdavau, kada jau man laikas ir nebeklausdavau, jau pats eidavau atsisėsti, be trenerio, tipo, kad eik į aištą, aš jau pats eidavau atsisėsti ant to keitimo. Bet dar man ko įsiminė, tai kad tokių sakyčiau, labai įdomių veikėjų išskautindavo tuo metu Žalgiris. Pavyzdžiui, mes turėjom Omarą Samhaną, Rifsą Nelsoną. Istoriją turiu. Gali varyti, nes nu, man tai neįtikėtina, kaip į Eurolygos klubą priviliodavo tokių talentų. Jo, kai atvažiavo Rifsas Nelsonas, tai jisai, dabar asmenė, jisai visiškai niekad nekalbėdavo ir toks, žinai, kaip serijinis žudikas būdo, taip skanuodavo. Kaip tai mes davėme kličką Breivikas, nes tas saloj buvo nesiniai iššaudęs jis. Ir mes jį vadinom Breiviku. Nes jisai po trefkio ateidavo su nieko nekalbėdavo, susikišdavo kojas į ledą, žinai, ir šubą užsimesdavo viršaus. Taip toks vaizdas, kad, žinai, po žeminiai, toj po lediniai žvejoja. Ir tvarkoja, jisai ten jam nieko nesisekė daryti.
Ir po poros mėnesių nešė mėsos namo ir jau atėjo taip atsisveikinti. Išmoko kalbėti kažkaip, atėjo atsisveikinti. Taip, davai atsisveikinam, ta. Ir jis išėjo. Ir pas mus buvo toksai, žinai, kai mes tokie bomžiukai lietuviai. Jisai ką, amerikonas ten prilikė su geru šmutkiu, žinai, toj. Ir mes į tą visą jo rūbinę visi išvalėm, žinai, kas spėjo, kas gerės, taikta, kas blogės, visi tenai. Jisai išvarė, mes jau ten, jau aš ten matuojamės, kas čia kokį šustresnį rūbą, tipo. Įmau ten, aišku, labai reikėjo nei ką, bet šiaip iš įdomumo proceso čia rūbinės bairiai. Ir įsivaizduokit situaciją, jo viskas tušiai išvalyta, nieko nėra specialiai. Tai pasirodo per tą laiką, nuėjo atsisveikinti su klubo valdžia ir atėjo daiktų susirinkti. Mes gražiai pys, kad išvažiuodamas breivį, kad nieko nesusšaudytų, gražino visus daiktus atgal. O klausyk, kitą veikėją, vat aš paminėjau Omarą Samhaną. Aš manau, kad Kauno ekonomikai tai į naudą buvo, kad jis atvažiavo, nes... klubai ir barai, tai klėstėjo, spėjau tuo metu. Jo, jis eidavo, bet žinok, šitas tai buvo ne tas iš... Jis niekad nevartodavo nieko. Jis buvo ten, nežinau, iš tų turbūt, jis kaip egiptietis liktis, jis gal musulmonas, tai jis alkoholio jokio nevartojo, ir, bet užteko, turbūt McDonald'ui pliusą pridarė. Mūsų kolegos iš Basket News rinko blogiausius žaidėjus Ryto Žalgirio per trečių, ketvirtų metų sezono. Ar Rifsas Nelsonas galėtų ten, nes buvo pasirinktas vienas iš pirmų variantų, ar jį įvardintum kaip vieną prastesnių variantų? Nu, jeigu jis gyventų Lietuvoje, tikrai nevardinčiau, nes sušaudytų, bet dabar, nu ką, žinau, aš nelabai supratau jo šiaip lygą, dėl to, kad jisai neįsi treniravosi, neįsi žaidėsi, tik sakau, tam lede sumerkęs kojas būdo. Ne, tai realiai reikia suprast, kad jis realiai ir net neturėjo kažkokios profesionalo karjeros. Nes, va, tarkim, Samhaną paėmus, tai jis dar žaidė po Žalgirio ten ir Vokietijoje. Dar kažkur kontraktų turėjo Rifsas Nelsonas atvažiavo iš turbūt vidurinės mokyklos, ar tai ten po to iš univero išmestas netgi. Pažaidė truputį Žalgirį ir paskui tokios kaip po profesionalo karjeros ten net ir nelabai rastum. Tai man tik tai įdomu, pagal kokį principą ir skautingą atrasdavo tokių žmonių tuo metu? Aš galvoju, kad labai paprasta. Gimimo data viską lemdavo. Daug labai lemdavo. Kokį 70% net kontrakto pinigų galėdavo ir gimimo data. Jeigu tu gimęs po gerą datą, nesvarbu, kad tu berods jisai buvo išmestas už dėl to, kad kažkokiam kambariokui davė dūdą iš univero. Tai nesvarbu, bet gimimo data žvaigždės romanų, ten su ten mes turėdom tokį dviejų pusių telefoną, kur kišdavom pirštus ir jisai parodytų, kai mūsų emocinė būsena tenai, žinai, tai neįsivaizduoju, kokiu būdu pociui nurodydavo tą būseną, bet tebūnė. Nu tai ir parodydavo tokią, kaip sakant, nepilnai, gal nepilną kažkokį vaizdą. Nu jo, neįlinė asmenybė, bet... Reikėtų atskiro turbūt podcast'o, gal dar palieskim keletą tokių temų labiau, kaip sakant, širdžiai artimų. Prie rinktinės grįžtant aš vieną momentą dar norėjau tavęs paklausti. 2013 Europos čempionatas, Lietuva, Gruzija. Ką sakėt Mačiuliui po tų rungtynių? 15 metai. Ką sakėt Mačiuliui po tų rungtynių? Nes, akivaizdu, kad čia jau buvo ta situacija, kai Jonas Mačiulis ištraukė visų subinės. Nes, realiai mums kvėpėjo pralaimėjimas tai Gruzijos komandai. Tai mums jau ten vainikai kvėpėjo seniau, jau grupiai, bet aišku... Ir mes tai vos nepalaužė. Jo, tai Mačiulis ir lemiam, aš užkozirau su belgais, kai gavom, o Mačiulis tada dabinsas jis ištraukė dar irgi iki lemiamo metimo turėjo maitį. Tai jo, aišku, su gruzinais jau ten buvo jo karjeros mačas ir nu, ta prasme, jau, kad jau būčiau atsubinę tik liko. Nedavėm to tiesiogiai, bet jau, kad ten pasakysiu, aišku, buvo visi laurai jau jo tenai. Ir iš vis, jo visas tas čempionatas buvo labai spūdingas, manau, irgi geriausias per jo karjerą. Bet vat kaip tokia komanda nuėjo iki finalo, nes, realiai, kaip ir tu sakai, jau grupiai Rygoje ten... Atrodė, kad nėra žaidimo ir tik tai dėl kažkokio aplinkybių ištraukiam pergalės prieš visiškus vidutiniokus. Po to su Gruzija irgi tokios rungtynės. Kaip vat,
tokia komanda įsibėgėjo, kad paskui ketvirtfinalis, pusfinalis jau buvo žaidžiant su labai rimtais varžovais solidus krepšinis. Nu, vat nežinau, kažkaip prakentėjom tą tikrai tas tokias, mums gal nereikėjo to favoritų statuso, čia jeigu taip bandant atsekti, nežinau, čia dabar labai gali prikomentuoti visko, aišku, labai lengva. Bet kaip jau mes turbūt su italais nebebuvom favoriti, nes italai gan neblogai žaidė čempionatą, mums kažkaip turbūt atsipalaidavo, kad mums čia nėra kažkokio labai didelio spaudimo, mes vis dėlto jau mokėjom žaisti tos svarbius mačius, tikrai mokėjom ir buvom jų nemažai ir išlošę. Taip kad sugebėjom ne tik italus, bet ir serbus išlaikyti. Aš tarp kitko irgi žiūrėjau, čia yra kažkada rodytas rungtynės Lietuva-Serbija kažkuriam portale. Ir jų beros ten taškų vidurkis čempionatėje buvo arti 90 ir mes juos išlaikėm ant 60 taškų. Tai sakau, ta gynyba ir mums žiauriai padėdavo, kai mes vienas kitą labai suprasdavom ir sakau, tada atsipalaidavom ir polime ir kažkas gavo. Ne, aš sakyčiau, Teodosičių, kaip dengti, tai buvo turbūt pavyzdys mokomoji medžiaga tos rungtynės su serbais. Seibutis labai didelį darbą padarė ir nu, visi žino, kad Teodosičius turbūt toks žaidėjas, kurį jai truputėlį išvesi iš komforto zonos, jis gali pradėti psichuot biškį ir nusitempt komandą ne į viršų, o žemyn. Tai aš manau, kad vat ką puikiai tada padarėt su Jonu Kazlausku prieš akį, tai vat šitą dalyką. Jo, kad Kazlauską irgi buvo stiprybė, pasirinkom tikrai, kad kaip ne polime, tai mes žaisdavom pick and roll ir viskas, ir daugiau nieko per daug. Bet gynyboje jisai tikrai susatydavo aiškias gan taisyklės, ir kai tose taisyklėse žaidėjai vienas kitą pažįsta ir susigaudo, kaip kalbėtis, ir komunikuoti, ir spręsti įvairiausias problemas atsitinkančias po kažkokiomis mečių, tai buvo labai tikrai stipri jėga. Nu, pačiam tie turnyrai Jono Kazlausko rinktinėje dar paženklinti tuo, kad ardavai kokias 35 minutės, 38 kartas ištelėje. Aš pamenu, kai rinktinė grįžta, tai man tas kalnėtis būna toks išbalęs visas, kad norisi tam žmogui vitaminų pakelį paduoti kuo greičiau. Kaip atsigaudavai po tų vat, turnyrų, nes nu, ten iš tikrųjų krūvis tai kosmonautinis tau krisdavo, tu tikrai žaisdavai 35 minutės kartais daugiau, ne? Ja. Nu, ta prasme, kaip ten, nu, žinot, praeina ten tas fizinis atsigavimas nėra labai ilgas. Dažniausiai čia reikia galvai palsėt nuo to krepšinio, ten savaitę pailsi ir viskas gerai. O ten, kaip grįždavom, tai ten, jeigu po pergaliu, tai ten o, vitaminai nepadėdavo. Aš jau norėčiau peršokti iš rinktinių, bet jeigu rytis dar turi, tai pirmin, o jeigu ne, tai galima eit prie dar labiau širdžiai artimų dalykų. Ne, iš tikrųjų, rūpimais klausimais norimus atsakymus gavau, tai nebeturiu ką labai kamantinėti, tai iš tikrųjų galim jau krepšinį gal truputėlį pastumt į užžybį ir trumpą segmentą paskirt, kaip turėjom ir su Ūle, Marium Grigoniu, taip ir Mantą. Futbolo tema gal truputėlį paklausinėti, ne? Taip, mes ką tik man tai rinkomės geriausius pasaulio visų laikų žaidėjus, tai iš karto gal mes įmetam tave į tokią ugnį. Vieną, du galbūt savo mėgstamiausius visų laikų žaidėjus gal mums pamėtiek? Mėgstamiausius, jeigu reikėtų rinkti, tai turbūt tikrai nepopuliarus atsakymas, jis tai gal tikrai negeriausias, bet man labai imponavo Rivaldo. Ką dar taip, taigi, ir iš tikrųjų vartininkas Kapkė, nežinau, kodėl aš kai buvau mažiukas, man labai patiko jį stebėti. Aš už vokiečių rinktinę, kadangi sergu, tai nežinau, man aš stebėjau pirmas irgi atsimenu, kad aš rinktinės mačiau, tai 94 metų čempionatą, tai nežinau, kodėl man Kapkė labai patiko. Bet aišku, čia toli gražu nuo geriausių. Nu, man Rivaldo ir Ronaldo, tai tuo metu brazilų rinktinėje atrodė, kai vaikas buvau kaip Pipenas ir Jordanas Bulsose. Nu, ta prasme, Ronaldo yra Jordanas, bet Rivaldo yra Pipenas, be kurio irgi sunkiai ten padarytum tai, ką pavykdavo. Tai visai suprantu, kodėl tokį vat variantą galėtum pasirinkti. Bet vieną tai jūs bendrą turit su Romanu. Esat, kaip suprantu, Liverpoolio būdu. Jo, mes du prieš vieną. Čia... Nu gerai, aš čia šį kartą nusileisiu jau, nebandysiu draskyti tokių, bet taip trumpai, kodėl Liverpoolis, kada ta komanda tau pasidarė tokia, kad nusprendė, va šitie yra mano? Iš tikrųjų, tai nėra taip labai jau seniai, čia kokie 15 metų galbūt,
Ir mane užkrėtė iš tikrųjų žmonos brolis. Kažkaip aš nebuvau tikrai linkęs žiūrėti tą Liverpoolį, bet nežinau, kodėl mane tikrai taip stipriai užkabino. Tai čia buvo kokiais 2-5, neatsimenu tiksliai, kada tas finalas buvo legendinis prieš Milaną. Kažkas, jo. Tai aš nuo kokių 4 galbūt pradėjau žiūrėti ir po to 5 metų finalo iš vis tikrai pasidariau Liverpoolio fanas ir aš sakau, turiu net tokią tradiciją, kad kiekvienais metais perku bilietus į Čempionų lygos finalą ir bet retai pavyksta nuvažiuoti, gal tik 2-3 kartus pavyko tenai nuvažiuoti, bet paskutinis irgi vat, pernai metais nepavyko, nes labai norės Liverpoolį pamatyti, bet nežinau, sakau, sunku paaiškinti, bet ta atmosfera turbūt labai, labai irgi viena iš svajonių nuvažiuoti į Anfieldą pasižiūrėti rungtynės, aš nesu toks didelis futbolo žinovas kaip jūs ar Ulė su kokiu Gudaičiu, bet tikrai labai įdomu. Kiek smarkiai tu tą Liverpoolį sėki, ar sakykim, iki tokio lygio, kad galėtum drąsiai aptarti ten kiekvieną žaidėją, ar ne kasdien, kas kažkiek laiko? Ne, aš negalėčiau aptarti kiekvieno žaidėjo, bet aš tiesiog esu irgi tam pasižiūriu Facebook'e, turiu tokią slaptą anketą, kur manęs nesimato, bet aš matau Liverpoolio fanų grupę, tai visos naujienos matantis, ypač lietuvių Liverpoolio fanų grupę, tai matau ir rytis, kada kartais pakomentuoju. Aš juos patrolint labai mėgstu. Aš nuot postinu kažkokią ten nesąmonę rašinėjau. Jo, tai aš viską jūsų matau, aš esu išsitėtas, kad žiūri, žinokit. Bet šiame tik tai ryčio komentarai, tipo, retesni truputį pasidaro, bet tai laiko klausimas, gal nežinau. mačiau piktą rytį po tų rungtynių ten, kur jam ranka rodėsi, ten kaip tik buvau kontorai, laukiau savo komentavimą ir mačiau įpykusi, labai retai, kada matau įpykusi, bet tai jau buvo tikrai pikto žmogaus išvalgos. Nesakyčiau, kad aš ten jau toks labai piktas buvau, bet šiaip tai Liverpoolis man neigiamų emocijų tikrai nekelia, komanda labai įdomi, treneris įspūdinga asmenybė, juos žiūrėti irgi malonu. Man Manchester United tai yra tie tokie, kuriuo aš jau purtausi, bet Liverpoolis tai man tik tai teigiamus jausmus iš tikrųjų kelia. Vat su fanais taip paerzinti, tai čia visai kas kita, žinai, turi klubą, kuris Premier lygos niekada nelaimėjęs, dabar turi geriausia, galbūt šiuo metu pasaulyje komanda ir bam, koronavirusą įkirta. Jau vėl nelaimės, jo. Nu, tai čia tiesiog. Aš irgi tada turėčiau klausimą, žinai, kaip patapti Manchester City fanu? Vat kur čia istorija, šitos negirti? Tai aš nesunkiai tau galiu atsakyti. Tai realybė yra tokia, kad aš net negalėčiau savęs laikyti Manchester City fanu tokiu kaipo. Aš futbolą žiūriu žiauriai ilgai ir Premier League irgi baisiai ilgai. Ir mano visą laiką Premier League'oje sirgimas būdavo, kad laimėtų ne Manchester United tiesiog. Ar tai būtų Arsenalas Vengero, ar paskui Chelsea. Mano prioritetas būdavo toks. Liverpoolis, man irgi faina komanda buvo, bet aš aiškaus kažkokio favorito neturėjau. Mano favoritas visą laiką buvo tiesiog tam tikra futbolo kryptis. Tokia kruifinė, guardiolinė futbolo kryptis. Ir nu, Manchester City, kai pasipylė pinigai, pradėjo ateit žaidėjai, kurie man labai stipriai imponuoja ir galiausiai jie pasirinko būtent tą filosofijos kryptį, kuri man limpa. Ir aš galėčiau sakyti, aš palaikau komandą, bet ne klubą. Nes jeigu Manchester City rytoj treneriu paskiria Jose Mourinho, baigėsi mano palaikymas šitos komandos. Tai aš negaliu čia savęs kažkokių fanų laikyti, aš labiau būčiau prie tų glory hunterių vadinamų, nu, bet mano toks požiūris, tai aš turiu keletą favoritų, va, Ajaxas man tinka dėl savo istorijos ir filosofijos, Barsa, nors dabar truputėlį jau nusivažiavo nuo tų bėgių, bet jie irgi yra vieni iš flagmanų to žaidimo stiliaus. Tai aš labiau čia pagal tą, o ne pagal tai, kad klubas kažko, bet prideda tai, kad jie yra Manchester United kaimynai, ir kai aš nemėgstu MU, tai man, nu, dar lengviau palaikyti komandą, kuri jų dabar yra nekenčiamiausia. Nepaslaptis, kad krepšinio rinktinė daug kas mėgsta futbolą ir yra palaikančių ir Anglijos rinktinė, yra palaikančių Man United tikriausiai ir per tai traukite vienas kitą per dantį. Su kuo labiausiai vyksta tie tokios virtualės arba tiesioginės kovos, iš ko labiausiai pasišaipai arba iš tavęs kaip tik šaiposi iš tavo tų pasirinktų komandų? Ne, tai vienareikšmiai šaiposi tik iš manęs, nes vasarą būna tie čempionatai,
rinktinių, o rinktinėje aš labai nepopuliarus. Tai dar kaip buvo rinktinėje dirbo Krapikas su Kunigėliu, tai buvo lengviau atlaikyti visą šturmą. Dabar likau turbūt vienas žmogus sergantis už vokiečius visoje Lietuvoje, tiksliau Lietuvos rinktinėje. Aš turiu įtarimą, kad šitais klausimais itin sunku būdavo dar, kai Šarūnas Jasikevičius rinktinėje dalyvaudavo, tai tai turbūt futbolo ne, klausimais. Ne, ten buvo lengva, lengva, jie po grupės iškrenta ir ramu. Nu jo, aš su Dainiu Adomaičiu kažkada šnekėjau prieš artėjantį Europos čempionatą, sako, nu aš kaip visada už anglus, anglai, mano komanda, aš sakau, o tai ką po aštuntfinalio? Tiesiog. Bet klubiniam lygiai tikriausiai Šaras patrakdavo per dantį, jo, nes Liverpoolis, Manchester United tikriausiai tas yra kažkiek. Na tai, sakau, labai dėkingas sezono tas laikas. Tu klube su juo nežaidi, tai nereikia klausyti nesąmonį, žinai, o rinktiniai viskas atsistoja į savo vietą. Jo, vasaros reikalai tie, aš įsivaizduoju kitokie. Man tai šiaip imponuoja tai, kad vat, dabar bendrauju ir su krepšininkais, ir su futbolininkais, kad daug krepšininkų įdomų futbolas, jie turi savo kažkokių favoritų, mūsų futbolininkai labai žiūri Eurolygą, pavyzdžiui, o visuomeniai Lietuvoje kažkaip kūriamas kažkoks burbulas, kad vos ne krepšinis su futbolu, tai čia konkuruoja ir priešinasi vieni kitiem. Ten nusifilmuoja LFF super taurės reklamui Kuzminskas ir žmonėm atrodo, kad čia blogai yra. Tai vat aš šito negaliu suprast, kodėl taip atrodo visiems. Ne, aš žinau, kodėl iš tikrųjų taip atrodo, man irgi keista, nes toj pačioj rinktinėje tikrai yra tų užklausimų, kad tarkim, jeigu mes turim kažkokią laisvą dieną ir jeigu kartais sutampa tikrai, kad žaidžia Lietuvos tokia rinktinė, nesvarbu, koks jos tas lygis rezultatas, vis tiek nu, tai yra tavo šalies komanda, kad ir kokia ten bebūtų, vis tiek noris, kad jie laimėtų ir tu eini palaikai ir džiaugies, kai jie laimi. Yra tokai, aišku, bet vis tiek laimi kartais ir sakau, ir aš esu net buvęs, atsimenu, dar senais laikais FBK Kaunas tada irgi to pačio Pono Romanovo buvo netoli čempionų lygos paskutinio etapo, kai nugalėjo Rangers, aš net buvau su komanda, pavyko užsiregistruoti ir skristi į Alborgą Daniją žiūrėti rungtynės. Ir nu, man, ta prasme, jeigu kažkas Lietuvoje atsirastų kažkoks ypač futbolo klubas ir ar rinktinė paeitų į priekį, ar kažkoks klubas sukurtų bent jau tarkim, kaip Sūduva ten ir žaistų kokiam, čia, ne čempionų lygoje, bet grupė tapė UEFA taurės, tai tikrai būtų žiauriai smagu ir net nebėjau, kad nežinau, koks požiūris futbolininkų krepšininkus, bet kaip jūs sakot, kad irgi normaliai, tai aš tikrai galiu žiauriai paneigti tą mitą, kad tai yra kažkoks nedraugiškumas, bet mes tikrai žiauriai sergam už tą futbolą. Aš žinau, galiu tik taip patvirtinti, kad visi, su kuriais esu kalbėjęs iš mūsų futbolo rinktinės žaidėjai, tai jie kaip tik mėgsta manęs paklausinėti apie Eurolygą, apie Žalgirį, nes jie gal ne visai gali pasižiūrėti, bet jiems įdomu ir jie prijaučia palaiko, vat, pavyzdžiui, turim ir vat, su treneriu kalbėjomės Valdu Dambrausku, kuris apskritai jau galėčiau sakyti net ir išmano neblogai tą krepšinį, nors yra futbolo treneris, tai tarp futbolininkų, manau, nuotaikos irgi panašios vyrauja jūsų profesijos atstovų atžvilgių. Romanai, dar kažką turi Mantui apie Liverpoolį futbolą? Nežinau, Mantai, kaip to atrodo, ar tęsi sezonas ir ar pagaliau atšvesimės tą lauktą ilgai pergalę, ar visgi kitam sezonui reikės palikti? Nežinau, vėlgi čia tokių gandų visokiausių kyla, bet nu, labai sunku kažką čia nuspėti, bet būtų tikrai, nežinau kaip bus, bet būtų tikrai labai apmaudu ir iki aš atvos ne, kad jeigu šitiek laukus ir būnant ten keliais taškais, nu, jau tikrai patvirtinimo, kad tu čempionas ir dabar tu negausi, tai tikrai būtų ryčiai vėl proga užeiti į Liverpool fano puslapį parašyti kažkokį postą. Aš manau, kad jis susilaikys tą dieną, nes no. Čia jau bus labai skaudu. Nu, čia nuo nuotaikos mano priklausys. Aš turiu labai daug draugų iš tikrųjų Liverpoolio fanų ir mes su jais ten svaidomės tokiais bajeriukais ten ant manęs, aišku, kad čia už ten naftos klubą sergu, aš ten jiems savų pašaudau, bet tai yra, nu, nepiktybiniai tokie pokalbiai ir aš tame, kaip tik sakyčiau, matau daugiau gero nei blogo. Aš dar uždarant gal paklausčiau, kuris iš va dabartinio Liverpoolio žaidėjas tavo favoritas, jei vieną gali išskirti, nes yra žmonių, kuriem Van Dijk'as, kitiems Salah, tretiem mane, kiti dar Firmino pasakys. Ar turi vieną, kuris tavo akim
toks solidžiausias? Aš vėlgi visą laiką turbūt buvo toks nepopuliarus, bet rinkčiausi arba Aleksandrį Arnoldą, arba Robertsoną. Ar tu gali jos, ar dėl to, kad tu jos šiek tiek su savimi galbūt tą patinį, jie tokie darbininkai? Ne tai, kad darbininkai, bet pavyzdžiui, ten tą perdavimo kokybę man patinka, kaip jie randa laisvus žmonės ir tas tikrai imponuoja, kur, pavyzdžiui, daug kas žiūri tuos korerius mušančius, bet, pavyzdžiui, tas jų aikštės matymas man tikrai imponuoja. Ar galėtum palyginti Arnoldo tą greitą kampinį prieš Barsą su savo išmetimu Rubio į užpakalį? Ja, reikėtų atras paralelį, būtų sunku, bet tas buvo įspūdingas. Tai jeigu reiktų apie futbolo rungtynės kalbėti, tai turbūt būtų šitas vienas įspūdingiausių šiaip visų laikų, kurios galėčiau žiūrėti ir žiūrėti. O kai tu žiūri, tu ramiai žiūri ar kalbėdamas, komentuodamas? Ne, krepšinį aš žiūriu ramiai. Krepšinį aš žiūriu ramiai dėl to, kad truputėlį, ne truputėlį, o daug didesnis yra suvokimas to, tų detalių, futbolo aš tikrai, sakau, taip giliai nesuprantu ir kai kartais, kai jūs komentuojat, man tikrai pavydas, kaip jūs žinot daug apie tą sportą ir man reikia labai daug dar apie tai gilintis, bet futbolo aš tada tikras, kaip tas tikras ir galis krepšinio arenai, tada tas lopas, tas grybas ir labai lengva tada komentuoti, kai nieko nesuprant. Jo, čia ir lengva, ir linksma dar svarbiausia. Taip, ir gali šaukti, riek tada, ir aš suprantu tada, kaip tie žmonės atrinkė ir krepšinėje gali sakyti klaidėtis, tas to nemoka, yra labai lengva. Nu jo. Nu tos rungtynės su Barsa iš tikrųjų ten unikalus, nepakartojamas mačas. Man tai toks yra, kad aš Camp Nou buvau, kai Barcelona Paris Saint-Germainui darė tą 6-1. Pačiose rungtynėse buvau, nusipirkau bilietus, nežinodamas rezultatų, jie pirmos prasileido 4-0 ir nuvariau tiesiog, turiu bilietą, tai eisiu, atbūsiu tos rungtynės. O ten gavos toks, nes net nežinau, kaip apibūdint, net ne euforija, kažkokia nesąmonė gavosi, kaip kas ta Barcelona po rungtynių. Kitą dieną ten skardinės estrelos tik tai šlavė konvejeriais nuo gatvių, ten nereali patirtis iš tikrųjų. A tu buvai šiaip kokiam iš tų ten pasaulio čempionatų, Europos čempionatų futbolo, nesakyti čempionų lygos finalus vis taikai, ar iš rinktinių kažkur esi buvęs? Ne, iš rinktinių ne, nes praktiškai, kadangi aš rinktiniai pažaidžiu krepšinio rinktinį be jokių petų, tai man jau būna viskas dubliavę. Teisingai, nepasvėriau šito prieš užduodamas klausimą. Aš atsimenu, bandžiau man tą pagaut Milane, gavau netgi bilietus į Milano rungtynes, bet man atrodo, nesugebėjau sukontaktuoti, rašiau ten žinutes, dar kažką, bet tikriausiai ne ten, nei tas Facebook anketas ir taip toliau. Milano su Bolonija kažkas tokio, tiesiog pavyko gauti 4 bilietus, su žmona nuėjom, Būčiau nėjęs, nes aš gaudavau VIP-ą į bet kokias rungtynės tada. O bet šiaip tokiam futbolo mieste su dviem dideliais futbolo klubais, tai vat Artūrui Gudaičiui, aš tai galvoju, tai čia iš vis fantastika būti futbolo tokioje aplinkoje, pats irgi įsivaizduoju, pasigaudavai kažkiek gal to ažiotažo, ne? Praktiškai buvo labai įdomi situacija, nes mano namai buvo pirmas statinys nuo San Siro. Tai man būdavo greičiau nueiti iki San Siro stadiono, negu jame susirasti savo vietą. Ir tarkim, kaip sakydavau, jeigu sekmadienį serija žaisdavo 20:45, tai mano dukra prieš mokyklą eidavo mėgoti į mano kambarį, kad užmigti, kol baigsis rungtynės. Nes ten, jeigu įvartis, tu jau sužinai iš garso. Tai buvo tikrai irgi toks gera patirtis ir rungtynės eidavau, sakau, 2 minutės prieš išeidavau ir dažnai tekdavo apsilankyti. Ką, labai smagu, mes jau viršėjom tą valandą, kurią man tu žadėjom, tai tenka paleisti. Nesitikėjau, kad apie Breivikus bus pasakojimu. Tenka paleisti daugiavaikį tėvą, nes ir kitam tikriausiai reikia grįžti. Bet rekordas, atsiprašau, nesusimušė dar, sėdi. Matyt gerą filmuką jungiai, tai geras tiečio pasirinkimas. Ačiū labai Mantai už tavo laiką, ačiū Rytį, visiems gero žiūrėjimo, Spotify'us, Podbean'as, Facebook'as, YouTube'as, mes esame visur. Ir kartu galbūt kaip nors ištversime šį karantiną ir gyvenimas galbūt kada nors grįžė savo vėžes. Ačiū Mantai, iki, ačiū Rytį, iki pasimatymo. Ačiū, keista, smagu buvo. Labai smagu, iki.
Iki. Viso.